pirmą kartą kažką bendro su tikėjimo turėjau abitūroje 12 klasėje. Aš nusprendžiau, kad man reikia nuvažiuoti į Taizė žiemos susitikimą jaunimui, kuris vyko Roterdame, ir ten parūkyti žalės. Vis tiek, papigiai kelionė, jinai visai atrodo linksma. Ir kompanija, nu, net ir bažnytinė, tai netrodė labai kieti bažnytiniai žmonės. Ir aš išvykau naujiems metams. Ir iš tikrųjų buvo nuostabi kelionė, tik man niekad ir nereikėjo rūkyti žalės. Kažkaip neprireikė. Tai nuo tos žiemos prasidėjo labai graži kelionė. Aš labai daug savanoriavau. Labai be galo daug gražių Dievo dovanų turėjau, gavau. Aš klausau kartais tų liudijimų, kur žmonės pasakoja, kad Dievas sako, aš esu, ir atsiverčia, ir tada pradeda verkti labai, ir tada viskas labai vyksta dramatiškai ir greitai. Tai man taip ne, aš tikrai pažingsnelį ėjau ir vat 5 metai, kai pažingsniuoju, tik kiekvieną kartą, kai Dievas taip tikrai ryškiau pasibeldžia į mano širdį, tai būna apie meilę. Aš vis giliau ir stipriau suvokiu, kokia mylima esu, ir tai vis daugiau iš manęs pašaukia, kaip iš merginos, kaip iš dukros, kaip iš studentės, kaip iš sužadėtinės dabar jau. Ir tikrai ryškiausias, kaip pamenu, tas toks Dievo pasibeldimas į mano širdį, buvo, kai per vienas pamaldas labai daug žmonių sėdėjom, kartu meldėmės ir buvo mąstymas apie Kristaus kryžių, apie jo kančią ir tai, ką jis dėl mūsų padarė. Ir ta moteris, kuri pasakojo apie Jėzų, apie tai, nu, kad kaip stipriai jis gali mylėti, aš supratau, kad aš negirdžiu to kreipinio tu, kai jis man sako, kad dėl tavęs Jėzus mirė, dėl kiekvieno asmeniškai, kad tu esi mylimasis sūnus ir mylimoji duktė. Aš supratau, kad aš negirdžiu to tu, jis pro mane kaip pro rūką praeina. Tarsi. Ir žmonės kiti tuo metu klupėjo prie kryžiaus, surašė tai, kur jie dar nejaučia paguodos Dievo išgydyme, kur reikia to žingsnio prieiti prie kryžiaus ir atiduoti net fizinę prasme savo skausmą, savo kančią, savo kažkokį tuštumą širdį. Ir aš sėdžiu ir suprantu, kad vat, nežinau, kaip tą padaryti. Ir buvo garsiai įvardintas pasiūlymas nueiti ir paprašyti, kad 2 žmonės, esantys gale, kurie to ir laukia, kad už tave pasimelstų, įvardinant tą savo skausmą tokį. Ir aš galvoju, nu gerai, Dieve, čia tikriausiai ta akimirka, kai reik paprašyti pagalbos. Ir sakau, padėk man suprasti, iš kur kyla šitas, kodėl aš negaliu taip stipriai mylėti, kaip norėčiau. Vien dėl to, kad aš nežinau, kas aš esu, aš nesugebu savęs apčiuopti. Toks kažkaip labai keistas potyris, gal per mistiškai pasakoju, bet man labai sunku suprasti, kad aš turiu vardą ir aš turiu veidą ir aš turiu gyvenimą ir kad tai yra labai daug. Aš nejaučiu, kaip tą apčiuopti. Ir aš nueinu pas 2 vyrukus, kurie stovėjo gale ir aš bandau jam paaiškinti. Ir jie sako, nu gerai, gal pradeda melstis. Jie nelabai suprato tikriausiai. Ir uždėjo rankas man ant pečių ir sako, tu tiesiog stovėk ir nieko nedaryk. Ir kai jie pradėjo melstis, aš net negirdėjau, ką jie kalbėjo ar ką jie sakė. Ir žiūrėjau tą vat į medinį kryžių, didžiulį medinį kryžių, prie kurio klupėjo kiti žmonės. Ir man pradėjo bėgti ašaros iš akių. Ir tikriausiai pirmą kartą gyvenime aš supratau, kad aš esu iš santykio, kokia esu mylima. Jokia savirealizacijas, joks santykis su tėvais, net 1000 atsakymų mano sužadėtinio, Karoli, kodėl mane myli, to neužteko. Ir vienintelis būdas, kaip Dievas sugebėjo šitą jausmą atnešti man į širdį, kad aš esu ir esu mylima be galo, tai per maldą. Jis vienintelis sugebėjo prisibelsti taip giliai. Tai toks buvo tikrai labai didžiulis potyris, kad niekas, ką aš turiu ir ką aš galiu užsigrobti iš išorinio pasaulio, nei grožis, nei karjera, nei kiti žmonės, kurie yra šalia manęs, kad ir kokie nuostabus būtų, jie man neapibrėš, kad aš esu nuostabi. Gal keistai skamba, nes nu, tai nėra iš didybės manijos plaukiantis dalykas. Man tiesiog labai reikėjo žinoti, kad aš esu mylima ir svarbi. Tai va, ir Dievas, vat,
tos maldos metu jis padarė tai, ko per 24 metus niekas kitas nesugebėjo, tai pasakyti man, kad aš esu mylima ir padaryti, kad aš tuo patikėčiau pagaliau. Tai jis nuramino mano kaip moters širdį. Tikrai nuramino, o teoriškai aš žinojau. Bet man to reikėjo, kad aš iš tikrųjų galėčiau nešti ramybę kitiems žmonėms ir sakyti, kad viskas bus gerai savo buvimu ir savo meilė.